Aš manau, kad rungtynės geros, aš manau, kad vėl pavyko, tai buvo aukšto lygio. Ir man taip galvoju vienu momentu, čia draugiškos rungtynės pasiruošimosios, ar čia Europos čempionatas jau prasidėjo. Nė viena pusė nenorėjo nusileisti, nes šiandien mes buvom laimingesni. Ir, sakysim, nors lietuviai įmetė tokių metimų, kad ką pasakysim. Aš manau, kad geros rungtynės, visko emocijų buvo ir taip toliau, bet... Sakiau, aš tik tai ką jums sakiau, nesvarbu, kad Lietuva būtų lyderių, bet tai vis tiek, minimum tai penketuko komanda, nugalėti ją, kad ir namuose, tai yra didelį garbį. Kuo komanda skiriasi nuo jūsų komandos, Kaune ir šiandien? Aš manau, buvom daugiau disciplinuoti, vykdėm kai kurios nurodymus, ne visada pirmom kelnį daug lydom. Manau, irgi tokioje, kaip ir lygioj vietoj, bet šiek tiek buvom daugiau organizuoti, neleidom Lietuvai pelnyti lengvų taškų greitam puolime, kas mums kelis kartus nubaudė Lietuvai Kaune. Nu ir aišku, treneris Būtautas buvo paruošęs naujovių, to tikėjimės ir jiems tai pavyko, sakysim. Nu, žinojom, kad kažką tai paruošė, bet ką paruošė, tai surprizas. Nu, mes buvom paruošę, aišku. Nu ir, sakysim, gale vis dėlto visą laiką atsilikinėjom. Ir džiaugiuosi už savo komandą, kad mes parodėm charakterį ir mes pasitikėjom. Žiūrint iš šono, mums lietuviams atrodo, kad teisėjai išvilpė į Latvijos pusę. Jums, kai tose tarp lietuvų ir Latvijos esate, kaip jums teisėjavimas atrodo šiandien? Aš manau, kad teisėjai irgi žmonės ir jie klydo, sakysim, ir aš galiu pasakyti, ne abi pusės, žinote, aš galiu pasakyti ir Kaune rungtynės. Irgi, aš žiūrėjau, aš nekaltinu, pralošiu mes, supraskit mane teisingai, aš nekaltinu teisėjai. Mes prastai sužaidėme lietuviai geriau, bet aš mačiau ir Kaune klaidų, ir čia, aš manau, vienu momentu buvo turbūt paleistas tokias, nu, kaip pasakyti, truputį kontrolę, sakysime, galbūt. Nu, žinot, nieks neišvengs, aš ir sakiau, nieks neišvengs. Tiek mes, tiek lietuviai turi būti pasiruošę viskam ir blogam teisėjimu taip pat. Jeigu Europos čempionate netyčia sustiprinęs Lietuvą, ar to norėtų? Nenorėčiau. Norėčiau, kad nesusitiktume. O jeigu susitiktume, norėčiau, kad tik tai finale susitiktume.